perkišam kaiščius tam, kad rėmas gautų vientisas. Tiem, kas nesulankstama sėjamoje, tai nereikia šitų dalykų atlikti, bet čia keli yra patogiau, kai važiuoji, kai susilanksto gabaritas neviršyje. Vakar sėjom ir labai jau klijavo ant ratelių ir palikom šitą lauką. Nebesėjom. Šiandien graži dienykė. Bandysime sėti. Ganėtinai drėgna, bet turėtų vienai per kitaip vis tiek geriau jau nebeverkti. Na, tai reikia jį neranda. Tikrai geram gyvi. Nu, žemė, tai jinai ganėtinai dar drėgna. Gan stipriai. Bet jau dabar neklyjuoja ant ratelių. Bent jau. O kas liečia šiaudų perpjovimą, tai tik matote, vat, labai puikiai. Va, šiaudus gražiausiai. Neglemžia nekiek, visiškai. Prapjauna, be didesnių problemų. O čia riebi žemelė. Va, matau. Nesvarbu. Čia tokia žemelė, tai jinai, kaip sakoma, į tą tiesioginę sėją labai greitai peršoksti, nes jinai visai kitokia jos struktūra tos dirvos yra. Ir šiandien, va, pavyzdžiui, jau lietus nelyja iš viršaus, jau žymiai geriau, nu, davot, kai tokia masė šiaudų, tai jaučiasi šiek tiek, kad drėgmės yra dar. Bet, nu, jau nebenoriu laukti, nes rytoj vėl pranašauja lietų gan stiprų. Tai kad nekiltų problemų, vis dėlto nusprendžiau sėti. Tokie variantai. Tai va, šiame lauke ir tenais va šitas kitas laukas yra, kur už tų medžių yra ten didesnis laukas. Naudojau tą patį biopreparatą. Čia iš Bioversos Grow ir Protect. Nu, aš ten skaičiau, informacijos šiek tiek rinkaus. Kadangi nėra kaip normaliai pupas apvelti, nu, priimiau va tokį būdą, kaip aš padariau. Nežinau, čia, kaip sakoma, kiekvieno reikalas, kaip tą dalyką padaryti. Nu, mano beicavimo mašina ten yra sraigtiniai, eina per sraigtinius, tai ta prasme labai pupas kaldo, tai aš
per tą nebandžiau. Reikės pabandyti dabar. Gal pavyks ir kviečiuose padaryti kokį bandymėlį su šia medžiaga, su tuo Bioverso Protect. Nes tas Grow, tai aš taip suprantu, jisai turėtų labiau skirtas, aš tiksliai nežinau, reikės dar pasižiūrėti. Tas Grow tai yra skirtas labiau sėklai, sakyčiau. Tas Protect, jis, aš taip suprantu, yra apsauga nuo blogų patogenų, kurie yra dirboje, sakykim, dirbos paviršyje tiksliau, ant augalų, augalinių liekanų. Tai va, ir nes gamtoje, kiek aš suprantu, yra kaip ir visur, kaip ir žmonių yra gerų, yra blogų, taip ir tų bakterijų yra gerų, yra blogų bakterijų, kaip sakoma, tai jos tarpusavė irgi ten kariauja dėl saulės, dėl vietos po saulė, kaip sakoma. Toks vat mano išmąstymas, nežinau, pabandysiu. Būtinai stebėkit mano video, kaip vyks tas visas dalykas, bandysiu, kviečiuosi, dar pabandysiu, padarysiu bandymą purškiant nuo ligų, bandysiu po biškį nueiti nuo fungicidų, nes fungicidai yra viskas tvarkoj, bet kai sakoma, ten nėra tokio, kad atsirenki, tas yra blogas grybas, tas yra geras grybas. Ten yra eina ant to, kad naikina juos ir viskas nušluoja nuo žemės paviršiaus ir paprasčiausiai sunaikina ir gerus, ir blogus. Ir padarom, taip pavadinkim, nu, gal neteisingai pasakysiu, bet padarom tą, sakykim, sterilę aplinką ir tada nėra tų, sakykim, blogų patogenų. Ir augalas neserga. Nu, bet mano atveju, sakykim, einant į tiesioginę sėją, einant į šią technologiją, kurią aš propaguoju, tai reikėtų stengtis atsisakyti visų šitų cheminių preparatų, kuo mačiau, vat, būtent va šiame lauke, pavyzdžiui. Tai pas manęs nenaudota, netgi ir glifosatas čia yra nenaudotas. Čia rudenį yra, būčiau nenaudojęs, aišku, čia reglono buvo naudota, nupuršta. Kadangi per tankiai pasėjau aš tą avižą ir jinai man labai buvo sukritusi, vat, matosi šičia, va, pavyzdžiui, pasižiūrėjęs, kaip buvo va, nuvirtė tie, sakykim, augalai. Jie nuvirto, nu dabar jau supuvė. Matosi, kaip vyksta visas šitas dalykas. Va, žemelį po šiaudais. Nu, čia jau netgi, sakyčiau, stipriai šlapia. Nu, šitoj vietoj. Po šiaudais. O čia šiaudų sluoksnis. Nu, o jie virto, matosi, va, netgi matosi, kad jie stojasi į viršų ir vėl iš naujo leido šluotelės naujas, buvo keli etapai žydėjimo ir dėl to, nu, man jau galvojau, iš viso aš nenukulsiu tos avižus, tai teko su reglonu jį nupurkšti, kad nudegint paprasčiausiai. Jo, ir po to su rundapu nepurškiau dėl to, kad sėklos daigumas paskui krenta. Tai va, nors tas sėklos daigumas vis tiek nukentėjo man, nes kadangi buvo dalis buvo nesubrendusių, sakykime, avižų, nes kaip ta, kuri nuvirto, jinai jau sunokus buvo avižo, o kai nuvirto, tai kilo nauja banga, iš naujo žydėjo, iš naujo mesgė ir
tokios buvo trys bangos. Na čia labai gerai matėsi, va, kaip sukritė buvo avižas. Tai va, aš tik tai paėmiau viršūnėlės, sakykim. Nes jos buvo, jie stačios, tos avižas stovėjo, bet va taip, va, kas va yra sugulė, tai va tas ir yra sugulė. Taip ir buvo. Tai va, dabar pasėsim pupas. Ir čia bus, bandysiu ir be chemijos šičia. Stengsiu nenaudoti ir chemijos. Nes avižą, šita juodoji avižą, kitaip vadinama netikslė avižą, jinai labai, labai išvalo dirbo. Iš pradžio jinai kai dygo, kol dygo, iš pradžio liktais tų žolyčių buvo. Ir nepasakyčiau, kad taip mažai, aš purškiau nuo žolių. Bet po to, jau kai jau jos įsivešėjo, tai čia neliko nieko. O šiaip šitas laukas buvo gan labai pikžulėtas. Gan stipriai pikžulėtas. Nežinau, pasižiūrėsiu, kaip čia man su tom pupom seksis. Jeigu ir toliau bus jisai toks švarus, kaip būtent dabar yra. Nes aš, kaip minėjau, nenaudojau net nei glifosato. Čia yra nuo rudens, taip kaip buvo. Palikau aš jį, taip jisai buvo pradėjęs avižą želti iš naujo po nupjovimo, bet gal pabiros kažkiek sudygo, bet žiemą nušalė, neliko jų. Tai va, ir dabar situacija yra tokia. Na, šitokiam kiekį šiaudų, tai tikrai neturėjau patirties dar sėt, bet šis įvėmoja, kaip matote. Norėtų kištis, bet iššoksta iš tų tarpų. Ta prasme, toks jau eina ant ribos, bet tai čia šiaudų masė kokia, aš net negaliu perteikti. Net kamerą tiek nežinau. Va, paimu saują, tiesiog ant vietos, va. Va, kokie kiekiai šiaudų. Bet jie visi tokie, sakykim, kaip spaliai. Tiesiog paėmė juos ir jie trupa rankose. Tai va toks. Bus įdomi patirtis čia su pupom. Gylis tai žiūrėjau. Nu va, yra, pavyzdžiui, per posūkį, va matau, va viena pupelė yra visai viršui. Nes žemė, jeigu tai paėmus, tai jinai po šitą, kaip sakoma, po tokią masę šiaudų, jinai stipriai drėgna da yra, kaip ir galima da būtų laukti, bet kadangi vėl pranašauja lietus, kurių niekados nebūna pas mumis čia Joniškio krašte, bijo rizikuota, galvoju, sako, čia toks gabalėlis 3 hektarai, sako, paimsiu, pasėsiu. Viskas. Bet bus tikrai įdomu pastebėti šį lauką, kaip jisai atrodys, kai sudiks. Man jį pačiam net įdomu paliko. Per 2 metus aš dar niekur nesugebėjau tokias šiaudų masės sukaupti, kaip šį čia per vienus metus su avižą netikšlė. Nu, juodoji avižą, sakykim. Tai tokio kiekio net neįsivaizduoju, su kuo galima sukaupti būtų. Tai va, ir va toks va, kaip variantas verčia susigalvoti, verta jos įdėti, aišku, ar užteks vegetacijai, sakykim, iš po kviečių, arba, nu va, bandysiu va, pas manis, kur žemyniai miežiai, iš po žemynių miežių įdėti daugiau truputėlį šitos avižos, ir ten irgi taip pat sėsis pupos kitą metą. Tai va, pabandysiu irgi į mišinį šiek tiek įmašyti daugiau tos avižos, nes avižos šaknų sistema panašiai yra kaip ir rūgių, ir tą, manau, kad dirvos struktūra irgi ganėtinai turėtų neblogai tvarkyti jinai. Tai va, pasižiūrėsim, čia tik tai, kad yra vasarinė kultūra, jinai paprasčiausiai žiemą nušals, nereikės jos nei net ir žudyti. Tai va.
toks kaip ir būtų eksperimentas pabandymui. Jo, man tai čia irgi patirtis tokia nauja. Tikrai neįsivaizdavau, kad taip gali tokia šiaudų masė užauginti tos avižos. Bet tokį kiekį šiaudų. Ir kaip jausis tos pupos po tais šiaudais. Irgi įdomu. Čia pasižiūrėsim. Įdomu bus. Bandysiu dar ir to biologinio preparato. Reikės gal nupurkšti tas, kur yra augaliniam liekanom skaidyti. Nors tas augalinis liekanas nežinau. Jos sakau, va tokias va. Va, paimu, jos va, byra tiesiog. Jos tiesiog byra. Va, paimu rankoje jos va trupa tiesiog. Už tai tas siemosis diskas be problemų prapjauna. Ten tolumoj matosi, va tai yra agronomas vaikščiai. Mano draugus rankiai galėtų nevaikščiot. Viena kitai negiliai per posūkį. Na, per posūkį nedyvai, kad čia gali būti ir sėkliau išmesti. Bet jinai, ta prasme, būna šitoj, va, išmešiau, ta prasme, šitoj būna užkloto, va, matot, va, jisai su va šitom augalinim liekanom užkloto gan stipriai. Nu, žemė sumaišyta su augalinėm liekanom. Na, tai pasižiūrėsim, kaip čia bus seksis man toliau. Tad ką, jeigu patiko, spaudžiam laikus, būtinai prenumeruojam mano kanalą. Tiksliau, šitam kampe reikėtų spausti. Ten yra dar ir varpelis. Paspauskite varpelį, kad nepraleistumėte būtinai mano video. Ir iki sekančio susimatymo. Aš dar pabandysiu paskraidyti, kadangi šiandien vėjo nėra. Tai įdėsiu keletą vaizdelių iš viršaus. Tad ate. Thank you.